sugyvenu. Nu, man svarbiausia, kad tai aš vienas, žinai. Man, o, matai kokios rankos, protezai. Nu, ne nuo laikraščių skaitimo, kepės visų amžių dirbis. Va. O dabar mazoliai biski pasilsėjo dar yra, bet mazoliai biski atsigavo. Rankos dabar, nu ką, aš tik meškerį palaiko, du nieko nedirbu daug. O, pasilsėk tu biski šimba, tu pavargai jau, tau pėtis nutirpo. Žinai, va. Tai va, matai, kas yra, kur tas degtukus padėjau, tai aš čia balbatuoju. Pradėsim nuo pradžios. Čia aš turiu, žinai, mes biski esam sindivansuotą, žiūrėk, o. Čia mano tas tėvas. Čia tėvas po lagerių antro karto grįžo. Čia buvo jaunystėje tėvas mano. Čia aš. Kepėjas, matai. Čia mano tėvas. Čia tėvas mano. Čia tas mano krikštėvas ir jūsų plytnikas Vacas, kur gulai ant gatvės. A, kur tu čia filmuoji? Čia mano, va, čia seneliai. Va. Čia mano vyriausias brolis, kur buvo Lanas. Čia va sesuo, čia tėvas, čia mano senelė iš kitos pusės, nu, čia krikštų tėvai, bet nežinau kas, o čia aš va kepėjas, va, aš tau parodysiu šitų, va, išrimsiu biskį, aš tau jų pratrauksiu, va, o, matai, čia mano kabinetas, kaip kepėjo, žuvėlas auginau, supranti, viskus savo kabinetą, tais buržujų česais, bet partijai netarnavau nei dienos. Nors buvo, matai, nu, atsia, aš veisėjuose prie tėvų kapos, tavo pušis didinga, kur aš sakiau, pastamentą, matai, čia mano brolis, brolienė, čia brolis, mano žmonės, jau ta brolienė mirus ir brolis mirus, o čia mano geriausias draugas, su kuriuo išvažinėjau visų lietų, tai Juočkė šuo, turiu įrašęs į mano juostelę, jo kalbą įrašęs, o, va, matai, čia mes vėl su juo. Čia buvo atsiaižnyvau, čia Druskininkuose Šaruništas, ten padaryta nuotrauka su laplikė, padėtas liūdas, o aš iš Vaniškis galvų ir liūdas. Tai iš to suprantė, aš cirku, nu čia pernai buvo glūdas, šitas, nu čia pašylėrė, čia jaunystė, čia viena kitų, nu čia trys broliai, trys rai, sakau, jei reiks jie ant laisvės aukuras galvas padės, bet nereikėjo padėti, bet lageriuose buvo. Čia mano giminaičiai vienu mamos. Nu, čia blūdas, tau čia paspantuką. Nu, čia, o, pelėda, tu šiek tiek bus mano istorijos tau. O, čia vėl trys arai, ilgai karaus kentės, jei reiks ant laisvės aukurą, širdį savo padės. Bet kas dievulis pamylėjo, o čia į pustelnikų ragą, kur Zimenkopas gyvena ir sukūrė eksperantų kalbą. Šitas blūdas čia, toj vietoj čia gimė eksperantų kalbą. Čia vėl su savo draugu. O dabar čia du kvailiai, vienas ant piedės stalo, o kitas prie piedės stalo, supranti. O, o čia, supranti, šitas, daugiau čia tam, kas čia. O čia, nu, o čia, matai, aš čia pernai. Tokie, žemaičiai, aš sakiau, žemaičiai, būkit geri žmonės, atsiduokit man šunį pavogę. Prieš atostogas, pirmas atostogas be šuns. Tu įsivaizduoji, vagiai, sakau, šunį atsiduokit. Išlaido žmonai šunį pavogiai, dar atostogau į be šuns, tu įsivaizduoji, ką tai reiškia, be šuns, dzūkui, atostogau. Ir dar kol kas neatsižaukė, nu kolera aš visu, jau vėru būt mašinų pavogiai, ir šitas dviratį ir, nu, bet šunį, nu, Jėzus, Marija, žmonės, gerieji. O, tai aš tau, o, čia ta mano grįčia, va, tau, aš tau. O čia tas gėda, tas, nu, šitas, tai, bet, nu, tada yra gėda. Jis yra ir priblūdino, žinai, su tais, kad to bažnyčio, tai. Nu, čia, va. O čia mano motina, matai, kur mano kinėlis šis esu, man. Tai, kur, tai, aš tarybinės armijos karys. Čia mano tas sodo namelis. Jau, štep, ir viskas suvežta iš šiandienos, iš atliekų, matai, padaryta viskas. Ir kryžiai viskas padaryta iš atliekų. Užtaigi, va, o, matai, kaip atrodo mano pasakų pilis. O, čia ramybė, čia tyla, čia mano širdies daina. Laikas eina, upės teka, amžinybė, mintys seka. Savo gryčioj aš buvoju, Lietuvai daina išploju. Nu, va, matai, čia kepėjas, tai
kam kepėjas duonos tyvų, šią seną nuorogą sėdėjau, jinai bulkas kepu. O čia mūsų žemė Lietuva. Kam sakė Salomėja, drabaikit atė jūnai, žinai, nu, ir buvo biski, mūsų gerbiama Salomėja biski prisblūdinus per daug kaiklų, bet sako, čia viskas. Vo, matai, vo, čia mano iš vidaus tą pasakų pilis. Nu, matai, čia taikai, kurį liečia Čiurlionį. Nu, žemės turtulys, viršui lūvosi galaktikai išdėliota. Žinai, mes būdai čia visi, pas mani nieko nėra, nu, jo viškai išskyrus dujinė ir televizorų senų. Turi tik tai, o daugiau nieko, aš tepi iš naujų dalykų netradu atsavo. Ir va, tai va, kampelis, va čia senelis prie sėdė, patai patenkintas, žodinės krybė, va, ten kur čia turu. Na, aš, na, va, nu, va, o čia taip, tas darbo kabinetėlis. Nu, čia tie, kur sakiau, lietuvingiški herbai, tai šitą, va, dabar va, va, jie, matai, va, visi, jie turi, va, vieną namuose, va, čia, va. Nu, o čia aš kaip ketvirtoj klasėje, tik kai mūsų patrodino auklėtojų šiandien tarybinę veiklą, tai mes vaikai išdaužėm visiuose visus mokyklos langus protestui. Nors tai negerai, nu, čia aš su vištom. Nu, o ir šiek tiek apsipažinai. O čia nuotraukas ir nuotraukas, o čia tai yra viskas kits. Aik, tu pavargai, nu, mano galvatavimo, o aš dar visais ir važiuosi pas mergas ar kur serai iš šokį. Oi, kaip gerai, a kas? A, čia aš.